Kalšė Preisis didžiausia tarptautinė regata, skirta buriavimo sporto populiarinimui. Šią regatą organizuoja tarptautinė organizacija Sail Training International, propaguojanti jaunimo ugdymą, įtraukiant jį į didžiųjų burlaivių įgulas. Sail Training International vienija daugiau nei 20 nacionalinių organizacijų įvairiose pasaulio šalise. Lietuvos buriavimo mokymo asociacija į šią tarptautinę šeimą priimta 2007 metais. Kalšė Preisis lenktynės organizuojamas kiekvienais metais vis kitose jūrose. Regatos tikslas – skatinti bendradarbiavimą tarp laivų įgulose esančių žmonių ir įvairių šalių buriuotojų mėgėjų bei profesionalų draugystę. Kiekviename lenktynės priimančių uostų 3-4 dienas vyksta šventė. Susitikimai, priėmimai, koncertai, apdovanojimų ceremonijos, sporto varžybos ir kiti renginiai. Priimančio miesto renginio kulminacija tampa įgulų paradas miesto gatvėmis ir su uostu atsisveikinčių į jūrą išplaukiančių burlaivių paradas. 2017 metų regatoje vykusioje Baltijos jūroje dalyvavo apie 100 burlaivių iš įvairių pasaulio šalių. Tai ir didžiausias regatoje dalyvavęs burlaivis Sedov ir toliausiai net iš Brazilijos atplaukęs burlaivis Cisne Branco, iš Amano sultonato atvyko 110 metrų ilgio burlaivis Shabab Aman 2, kuris į vandenį buvo nuleistas 2014 metais. Taip pat net 25 laivai iš Lenkijos, burlaiviai iš Rusijos, Suomijos, Jungtinės karalystės, Vokietijos, Olandijos, Danijos, Švedijos, Norvegijos, Estijos, Belgijos, Prancūzijos, Austrijos, Portugalijos, Čekijos, Bulgarijos. Lietuvą atstovavo Klaipėdos universiteto burlaivis Brabander, Klaipėdos savivaldybės būrinė jachta Lietuva bei jachta Tinekė, vadovaujama kapitono Erlando Galaguzo, kuri dalyvavo antrame Kalšė Preisis 2017 etape nuo Suomijos miesto Turku iki Klaipėdos. Tinekės įgulą sudarė Visagino buriuotojų klubo nariai bei jaunimas iš kitų Lietuvos miestų. Dalyvavimas regatoje kaip ir bet kuris šitas išplaukimas, ilgas išplaukimas, duoda visų pirma iššūkį, tai yra suorganizuoti žmonės, suorganizuoti patį išplaukimą, tai yra pasiruoštai regatai, tai yra ypatingai sudėtingas procesas paruošti laivą, paruošti žmonės, tokio lygmens regatai. Antras, tai yra susipažinimas su kitomis komandomis, su kitais kapitonais. Ir nebejotinai gerą laiką pačioje jūroje su laivu, o laivas, kaip žinia, yra ne tik pati jachta, bet ir visi komandos nariai. Priimantis regatą miestai suteikė galimybę ne tik miestelėnams ir šventės svečiams apžiūrėti laivus, bet ir įgulų nariams dovanojo galimybę geriau pažinti jos priimančių miestų istoriją bei kultūrą. Mūsų komanda mielai dalyvavo ekskursijoje. Norėjome artimiau susipažinti su Turku miestu. Senovės turkų atmosferą gerai galima pajusti seniausiame miesto kvartale, dabar paverstų muziejumi – Los Tarin Makki, kuris išliko nepaliestas nuo 1827 metais viso turkų nusiaubusio gaisro. Svarbiausia Suomijos bažnyčia – tai turkų katedra, kuri buvo pastatyta dar 1300 metais. Turkų pilis, stovinti ant Tauros upės kranto nuo 13 amžiaus, yra vienas lankomiausių turistinių objektų Suomijoje. Tai didžiausias išlikęs viduramžių statinys šioje šalyje.
atsisveikiname su turkų burlaivių paradu ir keliaujame arčiau antrojo etapo starto vietos, kuri buvo numatyta atviroje jūroje apie 50 jūrmylių nuo kranto. Rytoj mūsų laukia regatos pradžia, tad nutarėme apsistoti netoli starto vietos, gerai mums pažįstamoje Korpos salos marinoje. Išaušo rytas ir metas nusigauti į regatos starto vietą. Orai palankus ir mūsų įgulos jaunimui pasitaikė puikiai proga pirmą kartą išsimaudyti atviroje jūroje. Visi regatos dalyviai renkasi starto vietoje.
Pirmi startuoja A klasės, didžiausi pasaulio burlaiviai. Po to B klasės, kuriai priklauso ir didžiausias Lietuvos burlaivis Brabander. Su C klase startuoja ir mūsų Tinekė. D klasiai priklausanti jachta Lietuva, genama vėjo, greit dingsta mums iš akių. Beje, įdomu tai, kad startą davė ir regatą lydėję Lietuvos karinių jūros pajėgų laivas Kuršis, kuriame įsikūrė regatos teisėjų komanda. Taigi, visi laivai startavo ir dabar tik vėjas, jūra ir 350 jūrmilių iki finišo prie Lietuvos krantų ties Klaipėda. Tineke, race control. Tineke, good evening. Our position was 5-9. Išbandyti save regatoje nepaprastai įdomu. Buriavime labiausiai žavi laisvė. Buriuojant tavęs niekas nevarža. Jūroje nėra kelių ir pats renkiesi savo maršrutą. Laisvė lėkti, skrosti bangas, jausti svaiginančio vėjo jėgą, visa tai nepakartojama ir neįkainojama. Dalyvavimas regatoje tai skirta ne kiekvienam, tai sunkios varžybos. Buriuojant, galinėjasi ne su savo varžovais, bet pats su savimi ir su gamta. Oro sąlygas jūroje kinta labai greitai. Ką tik buvo ramu ir štai akimirksniu gamta rodo savo galią. Ir jachtą užlieja bangos. Tu privalai elgtis labai atsargiai, nes vienas neatsargus žingsnis ir atsidursi Neptūno valdose, ten, kur ilsėsi nuskendusių jūreivių sielos. Atviroje jūroje, kaip niekur kitur supranti, kad nieko stabilaus ir pastovaus mūsų pasaulyje nėra. Tai didelis išbandymas, jautiesi bejėgis prieš gamtos didybę, bet labai laimingas, kai įveiki save, bet ne jūrą. Švęsdama 765 gimtadienį, Klaipėda tapo 84 telšiapreisės 2017 burlaivių namais. Klaipėdos kruizinių laivų terminale visiems vietos neužteka. Prie kitų uosto krantinių ir Dangės upėje susitelkė įspūdinga didelių ir mažų, tradicinių mokamųjų, sportinių, pramoginių burlaivių flotilė, kuria 3 dienas galėjo grožėtis uostamiestyje šurmuliavusios jūros šventės dalyviai ir svečiai.
Klaipėdos uoste prisišvartavusius regatoje dalyvavusių laivų įgulas pasveikina Klaipėdos meras Vytautas Grubliauskas, Talšė Preisis 2017 lenktynių organizacinio komiteto pirmininkas Knutas Vesternas ir jūros šventės ir regatos Talšė Preisis 2017 antrojo etapo globėja Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Aš didžiuojuos, kad Lietuva gali priimti ir priima tiek daug mūsų kaimynų ir mūsų draugų. Ir labai tikiuosi, kad Baltijos jūra, priimdama ir demonstruodama tokį atvirumą ir nuoširdumą, išliks taikos jūra, draugystės jūra, jūra, kuri jungia tautas ir valstybės. Inekės komanda, atsisveikindama su Talšė Preisis 2017, kartu su visų laivų įgulų nariais sudalyvavo margaspalvime parade ir pražygiavo miesto gatvėmis.